Šešu pės futbolo mokykla kviečia. Mergaitės ir merginos, berniukai ir vaikinai. Mes jūsų laukiame. Pradėti žaisti futbolą niekada nevėlų. Treniruotės, varžybos, vasaros stovyklos, išvykos ir iškilos. Visa tai jums. Jei norite žaisti futbolą, lankyti treniruotės Vilkaviškyje, Kaune ir Kauno rajone, tapkite Šešu pės futbolo mokyklos dalimi. Skambinkite 8600 183 13. Mūsų palaikyti, stebėti klubo veiklą bei rasti daugiau informacijos galite internete fk6p.lt.